Sveiki visi, šiandien sveikinu iš mašinos, šiandien turiu tokią idėją nakvot apžvalgos bokšte, ne Vilniui, už Vilniaus ribų, tiesą sakant, Labanoro apžvalgos bokšte arba galima dar sakyti Mindūnų, tai iš ryto, manau, turėtų būti nuostabus vaizdas, tačiau dar žiūrėsim kaip dabar tenai, dabar yra 6 valandos 40 minučių, tai manau, iki 8 aš jį pasieksiu, įdomu kaip su žmonėm bus. Ar ten bus vartai, ar nebus ten tų vartų, net nežinau, senai ten buvau, bet aš noriu jame pernakvoti, tai pačiam viršui, ten 36 metrai, man atrodo, aukščia, įdomu kaip vėjas, kaip ką, ganėtinai šiltai apsirengiau, tačiau neįsivaizduoju, kaip bus per naktį, ir pavyks iš vis ten užmygti, nes, nu, nežinau, niekad neteko to dar daryti, tai va, tai tuoj va, judam, ir bus tikrai įdomu pasižiūrėt, kaip ten kas. Važiuojam, žiūrim, matysim, dar užsuksim va kūro, dar reik pasipildyti. Nu va, rodo 7,1 valandą, beveik 7, pasiėmiau šokolado karštą, kadangi savijauta nėra superinė, tai nu tikėkime net krisi, nes būtų labai negerai pagal aplinkybės. Jau buvau Molėtų plente, bet pamiršau savisaugos priemonės šitas, tai grįžau. Nu dabar vėl važiuojam. Žodžiu, šitą kalniuką, tai priekinio užvažiavau, tai galų varau. Atbuliniu čia, na, jau netoli esu, šiaip iš tikrųjų prie pat. Tuoj parodysiu žemėlapį. Nu va, kiek man čia liko, bet be šansų čia ant priekinio. Tai galų čia šiek tiek reik pavažiuoti. Kažkaip čia reik laikiklį pasidaryti mašinoje, kur proškai. Nes nesimato. Nu, jo, linsim šiaip. Įdomu, ar žmonių bus, tai tos pusės, tai iš vis nematom. Svarbu į griovį kokį neįvaryt, nes būt negerai. Žodžiu, ką pasiėmėm, tai yra šiek tiek iš maisto pusės, bet šiaip iš maisto tai va tik košytė rytojaus rytoj, kavos aišku, šiandien jau esu pavalgius, miegmaišys, ten kilimėlis, ten dar tokį kaip ir užtvarą, fantas vandens, du žibintuvėlius, nu čia dronas, va jau naujas, pagaliau gavau, ilgai laukiau, smagu, kad sugrįžo, tada powerbankai, o vyryklė, kilimėlis, na, aišku, dekių paėmiu, bet nežinau, kaip čia, ką mes darysim. Šiaip čia dabar nieko nėra. Tai, manau, einam į apžvalgos bokštą, pasižiūrėsim. Bet ten kempingė šviesos dega, nes čia, kaip suprantu, šalia kempingas. Tai nežinau, einam dabar į apžvalgos bokštą. Grįžtu į mašiną ir matau, kad kažkas atvažiuoja. Kažkas atvažiuoja. Panašu į policiją iš tikrųjų. Ir yra policija. Policijai pravažiuoja. Ai. Čia prisiparkavo. Ko jam čia reikia? Patikra. Šiaip čia, kur prisiparkavau, čia yra invalidų ženklas ir autobuso ženklas ir mašinų ženklo nebuvo. Tai atsistojo, pravažiavo, išvažiavo. Tai patikrina, reiškias. Patikrina. Na jo. Bet aš vis tiek noriu užlipti viršų į tą bokštą. Tai jeigu jie čia taip reisuoja, tai gal jie reisuos ir naktį? Nu įdomu, kas čia bus. Geras, nežinau, kad taip tikrina šitą apžvalgos bokštą, nes pavyzdžiui, žiūrėjau kažkada netoli Veisiejų apžvalgos bokštą, tai tenai pavyzdžiui yra kamera. Tai nežinau, kokie mano šansai.
ten būtų, o taip pat dar aišku galvau apie Birštoną, bet tenai labai jau daug žmonių, plus toliau gal važiuot. Nežinau, kažkaip labai norėjau Labanorą, čia labai gražu turėtų būti ryte, bet nu pasižiūrim, kas čia bus. Bet jeigu baudos dabar negavau, tai galim eiti. Rizikuosim. Aš šiaip manau, žinokit, kad tie policininkai dar sugrįš šiandien. Dabar 9 valandos vakaro, jie grinai patikrino turbūt, kas sėdi mašinui. Šiek tiek matė mane, bet aš buvau šiaip tamsiai. Ir aišku, manau, matė numeris. Iš jūs čia geras klausimas, ar aš čia eisiu kažkur? Nesuprantu, kur čia eiti. Realiai. Nu, nėra šilta šiaip. Nėra. Kad ne į tą pusę aš einu. Nu va, ir bokštas, kurio nesimata. Bet čia atrodo žiauriai apsaugota iš tikrųjų viskas. Apšviesta. Bet į bokštą galima užeiti. Nėra, kad nebūtų galima. Nežinau. Adė. Einam patikrinsim aukštį viršui. Va, pavyzdžiui, teritorija stebima vaizdo kameromis. Nu, jeigu man kažkas dabar mato, tai tikrai manau, aš įtartinai atrodo. Ten kas. Nu, lipam. Ryšys tai silpnas, rodo tik 2 padalas. Nu va, užlipau į viršų. Čia va tiek vietas. Reiktų kažkaip nuvėjo. Gerai, ten paėmiau tokį užsidėti. Realiai gali gult, kad ne prieš vėjo. Tai vėjo kryptis dabar eina. Va taip. Tai aš galvočiau, išsities būtų galima va čia. Ir čia užsidengti. Ir viskas. Kažkaip taip. Ir nepamest daiktų tenai. Arba čionai. Šiaip šunis loja. Nėra itin jaukų, bet... Nu jo. Šunis loja, bet čia iš vis iš kitur. Ta prasme, mato šviesos kur ir ten. Vat. Tylu, tylu. Tas bokštas linguoja šiek tiek. Nu da. Ten va trobas mato šviečias. Šiaip labai gražu net ir naktį, žinokit. Tu važiuokit čia naktį. Nu gerai. Bet mane labiau neramina ta policija, kuri, manau, atvarys. Manau, reik palaukti, kol dar labiau vėliau bus. Ir tada jau neštis viską. Nėra tiek daug daiktų, ką neštis. 3 daiktai. Einam paieškosim kamerą. Dar ir snigt pradėjo. Šiaip tenai va matas kubilas, turbūt kempinga. Vienintelis, kas čia dar gyvas, tai kavos aparatas. O ten, kur kelias eina, tai dievai žino. Einam pasižiūrėsim. Gal link ežero kokio prieimo turi. Ar čia irgi turbūt bus su kempingu. Kažkas padaryta. Bet jo, geras bokštelis gražiai atrodo. Iš tikrųjų. Čia žemai, tai ne taip ir šalta. Ten viršui tiesiog vėjelio yra. Bet normalu. 36 metrai aukšt, man atrodo. Jo, tai. Ir visai nemažai laiptukų. Čia tiesiai į ežerą. Eina laiptukai. Jeigu aš teisingai suprantu, aš taip pagalvojau, jeigu policija atvarytų, sakyčiau, esu fotografė be fotiko. Laukiu ryto gražiom nuotraukom. Kažkas atvaro. Bamsas. Nu, ar ką tas bamsas? Nuvarė.
Čia kažkaip dar sakau, ne pabaiga čia šiandien. Dar privažiuos, manau, hebras. Atvarė ir išvarė. Šiaip čia šeštadienį, tai daug žmonių, man atrodo, visai didelis eismas, dėl to čia ir važinėjo tos mašinos naktimis ir panašiai iš aplinkinių rajonų ar miestų, miestelių. O va, darbo dienam, aš manau, čia iš vis nieko nebūna, tai šiandien yra šeštadienis. Tai jo, tai manau, dar lauksiu, palauksiu šiek tiek, dar kažkaip nesinoriai, ten hebros važiuoja vis tiek, tai jo, reikia palaukti. Vėl mašina atvažiuoja. Šį kartą policija. Va tokiu metu, ką tik čia va, šone atvarė interkarsas. Parelė išlipo, nuvarė. Dar teks palaukti. Nu ką, jau pusė pirmos. Žodžiu, užsnūdau netikėtai, tai jau tos interkarso mašinos nėra. Nu dar pas valanduką palauksiu ir bandysiu eiti. Nors laukėjau šalčiau, tikrai jaučiasi labai. Čia aš jau pasiemau net kaldras, užsidėjau savo. Reikia eiti jau, manau reikia eiti. Nu va, atsinešiau daiktus. Realiai vėjas tai 11 metrų per sekundę ir čia labai jaučiasi. Tai čia šaltoka. Tai va, tai nežinau, ar man čia pavyks net miegot, ar tik nusnūsta, ar kažką, bet pabandyt verta. Tai pabandysim išsikrauti daiktus ir viskas. O koks vėjas. Šalta. Žiaurus. Nu va, kaip viskas atrodo. Pasidariau. Visiškai visur tamsu. Tai va, tai šiaip žiauri vėjas pučia, tai net nežinau, kas čia bus. Bent prisėdau. Tai va, žodžia, šalto žodžio, tikrai labai, kojos vos nedreba, bet ir kaip yra. Tai bandysim dabar kažkiek čia pabūt, tada matysim, ar grįšim į mašiną, ar ką darysim. Tai ką, pradedam naklynę žvalgos bokštę. Let's go. Bet vėjas čia nerealus. Čia dar nedaug. Buvo pakilęs labai prieš tai. Reiktų žiauri nuo užuovės pasidaryti, bet kažkaip čia man viskas tik pučiasi iš visų pusių ir nieko stipresnio neturiu. Kas prilaikytų visus daiktas. Žodžiu. Nežinau, ar čia pavyks kažką pamiegot, neįsivaizduoju. Nakvoti visą naktį ten aukštai dabar, tai yra reikalų, kadangi tas vėjas, tai tu girdi tą vėją, šaltą, ta prasme, nežinau, ausų kamštukų kokių reikia, kad normaliai pamega, tai nieko ten nepamegau be šansų visiškai. Tai manau, reikia važiuoti kažkaip namo ir steigtis sušilt. Nors šiaip apačio nėra labai užšalta, pavyzdžiui, bet viršui ten tave gerai prapučia. Ir kai kyli į viršų, tu tais laiptais, tenai taip ir matas, tik tai daugiau sniego, jau ten leduko tokia yra, ta prasme, jo. Tai va, tai jo, visas nakties, tai čia, nežinau, ir įrangos, kad tokios gal reiktų man, nes šiam kartu aš net nelabai turiu tokio oro kažko galbūt. Rūbais turiu, bet va dabar realiai tas kilimėlis turėtų būti staresnis, miegmaišis, sakyčiau, gal reiktų kito, tai va, tai žodžiu, bet na, buvo įdomu pabandyti iš tikrųjų, ką tai reiškia ir panašiai, aišku, vasara, tai čia iš vis realiai, manau, tikrai paprasta, bet aišku, vasara šviesu labai, bet vis tiek vasara čia būtų žymiai paprasčiau tą padaryti. Nei va tada, kada aš, tai va nežinau, realiai dar gal kaip ir turėčiau likti iki ryto, bet rytoj paroda, turiu būti tenai, manau važiuoju,
reikia sušilti, nes negaliu atkris dabar, nes daug visko vyksta ir negaliu tiesiog, tai reikia kažkaip pabandyti sušilti. Reikia važiuoti namo, manau, atmegot ir laukti rytojaus. Aišku, nepasigaminsiu savo košytės ryte, bet ten toks didžiulis vėjas, kad viršui man ten nupus puodus, tos, žinokit, bent pro šoną. Ta košė išmėtis, ta prasme, tai tik tai apačioj. Ne šiaip rodė, tai minus 3, bet jų timinė, tai kai minus 7, tai jo, bet ten viršui, kai vėjas pakyla, tai irgi, nu nėra gerai ten miegoti ir panašiai, tai va. Tai žodžiu, tai šį kartą toksai naktinis filmavimas, tikiuosi kokybė tokia nesusigadins, gal kažkaip tikiuosi viskas matysis, nes sudėtinga naktį filmuoti, bet šį kartą norėjau šitą idėją atlikti ir yra kaip yra, tai va, tai žodžiu, ačiū, prenumeruokit ir iki kito karto, bye. Nu va, grįžau, slidu, pusę 5. O taip.